Kuratas dar kartą labas vakaras visiems krepšinio įstruoliams. Volkmas Engelman nealkoholinis jūs gražina į Alytų, kur šį vakarą trečioji šio sezono Alytaus, Dzūkijos ir Jonavos Seabet akistata. Dzūkai, tai nėra gerai besiginantis žaidėjas Aleksandras Taranitovičius. Turbūt nelabai būtų išgelbėjęs komandos tose rungtynėse, todėl nusprendė pataupyti į Dzūkiją. Juanas Palasijosas, 2+1. 6 sekundės atakai, Niukirtas palieka už nugaros Lekomtą. Lekomtas net nešoka prie Mindaugo Lukausko, pasivokas, manau, gynyboje. Tai trauma. Taip, Niukirtas Lekomtą atakuoja ir puikiai žino, jog gali. Iš tikrųjų yra pataikę šiose rungtynėse. Lekomtas praneria tarp varžovų ir dar 2 taškus pelno. Na, panašu, kad absoliučia laisvė. Antras šansas Jonovui. Ir gerai, mes tas kamuolys Vitalijui Koziui. Kaip šis susiorientavo šiame epizode? Lekomtas 2-2 su tuo pačiu Palasijosu ir čia trečiasis. Tai kus dvitaškis Palasijosas. O ko ne? Dabar nesėkmingai atmestas kamuolys, Furmanavičius perima jį ir deda ten, kur ir reikia, kur ir kamuolį negali ir prasižengti. Turi jau 4 komandinės. Taiklus, taiklus metimas, Džošas Niukirkas. Taiklus Džošas Niukirkas, bet ir vėl taškų nėra, Lukauskas dideliai žingsniai į priekį, galbūt galima taip žaisti, kaip žaidė prieš Adamo Lopetą Jonaviečiui. Ir Manu Lekomtas pelna savo. Reikėtų sakyti, kad turi dar ir iš neišnaudotų resursų puolime Jonavos ekipa nuo suolo kilę žaidėjai. Ir čia vėl išvestas Palasijosas ir Lopetą atkovoja kamuolį puolime ir galiausiai pelno taškus Dzūkai Mindaugas ir tas auklėtiniai. Kozys laisvas Šeškus iš 3 taškų zonos. Taiklus metimas, atsakymas Mindaugui Lukauskui. Jis yra vesti turbūs. Lekomtas visiškai laisvas pelno 2 lengvus taškus. Jis prameta antrąjį baudos metimą. Perima kamuolį Džošo Niukirka. Bet taip atrodė, kad jau vien gerai tai, kad sustabdė. Kairė ranka. Dar desperacijos nereikia. Dzūkam tikslių atakų labai reikia ir štai ji. Labai svarbus nervėl komandos atsilikimo iki vienženklio. Lekomtas, koks sunkus metimas. Na čia jau nieko nepadarysi. Galimybė kilti Alytaus komandai. Reikia tuo naudotis. Lukauskis dvejojo, bet... 3 taškai! Mindaugas Lukauskis, tingas žaidėjas. Vicinas Ramanauskas taip pat netrukus artimiausių metų sugrįš į rikiuotę po traumų. Atgaivinti ar tą patį pavytais Šiauliais ir Utenos Unicorns žaidėjas? Nebėra. Čia jau atakos jonaviečiai baigėsi tikrai atkaklios ir labai įdomios rungtynės čia šį vakarą Alytuje. Oh!